Gitarą mes žinome kaip ispanišką instrumentą, nes klasikinė šitą gitarą sukūrė ispanai, kuri išplito po visą pasaulį. Ir dažnai, kada mes įsivaizduojam ispanišką muziką, tai girdim aistringus, stiprius ritmus tokius. Nori išmokti groti gitarą? Beno gitaros kursai suaugusiems. Registruoti savo mieste. Taigi dabar ir siūlau pasimokyti tokį standartinį mušimą dešiniai rankai, kuris yra gana efektingas ir nėra labai sudėtingas. Skirkite pusvalanduką, valandą laiko, manau, puikiausiai išeis, ar ne? Nes jis ant tiek efektingas, kad atrodo, o čia bus labai sunku mokintis. Iš tikrųjų ne. Nežinau, ar gyvenime jums teko duot spriktą. Jeigu neteko, tai pasimokykite, ne, kada pirštą aš laikau prispaudęs prie kito, spaudė ir paskui stipriai jėgą didinu ir jis išsprūsta ir atsiranda jėga, kuri duoda. Tai šiuo atveju su nykščiu laikau visus tris pirštus ir tada paleidžiu vieną, antrą ir trečią, ne? Vieną, antrą, trečią. Galite šitą pratimą mokintis netgi be jokios gitaros. Kažkur sėdite, kažko laukite, nuobodžiaujate, pasiėmate ir bandote duoti tris pirštus skirtingais pirštais. Viens, du, trys. Viens, du, trys. Ir paskui tai pernešam ant gitaros, ar ne? Viens, trys. Pabandysiu parodyti aiškiau, ar ne? Viena, viens. Ir jeigu aš tai padariau greičiau, svajojate išmokti groti gitarą, tačiau nerandate tam laiko? Pristatome unikalią nuotolinio mokymo programą internete su gitara.lt. Ją parengė vienas žymiausių Lietuvos gitaristų Gintaras Jakelis, tad mokytis bus ne tik patogu, bet ir įdomu. Čia jūsų laukia šimtai mokomųjų vaizdo įrašų lietuvių kalba, grafinė ir tekstinė informacija. Net nepastebėsite, kaip išmoksite sugroti savo mėgstamas dainas. Išmokti groti gitarą dar niekada nebuvo taip paprasta su gitara.lt. Taigi akordas skamba labai plačiai, ryškiai, efektingai. Ir su laiku taip darydami, jum jau nereikės netgi to nykščio, pirštai patys įpras. Aš kada šitai mokinaus, tai sėdėdavau paskaitoj ir paprasčiausiai paimdavau kokį kėdės kraštą ir viens, du, trys, viens, du, trys, kad nučiuoštų nuo kėdės krašto po vieną pirštą. Taigi būkite kūrybingi, išnaudokite tą erdvę ir tą laiką, kurį galbūt kažkur tuščiai leidžiate, nes reikia kažko tai laukti. Mums dažnai tenka laukti kažko. Užstrigo telefonas, negaunu žinutės, laukiu kol arbatinukas, troleibus, autobusą, artimo ir mylimo žmogaus, ar ne? Ir rekomenduoju šitai pasimokinti, tikiuosi, kad jums patiks. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.